kažkiek išsimanėm savo tas klaidas, tokias blogas pagalbas. Aišku, pikenrolė mūsų ta gynyba nebuvo gera pirmoji pusėje, tai reikėjo padaryti tam tikras korekcijas ir kažkiek suagresyvinta gynyba prieš tam tikrus žaidėjus. Tai ir kaip sakiau, tos pagalbos tokių nebebuvo avantiūrų, kurias darėm pirmam kelinyje, kur jie mus baudė iš spot atmetimų. Tai ir juos sumetė gerai, kažkiek tą susitvarkėm ir manau, pasikeitė ir tą žaidimą. Dovi, tau reikia dirbti prieš Kendricką Nauną. Kiek buvo sunki ta gynyba, žinant, kokio talento tai yra žaidėjai? Na, matėt, vis tiek patys tai tikrai daug su kamuoliu būna žaidėjas ir sugeba puikiai žaisti vienas prieš vieną, kurti savo progas, ganėtinai tvirtas kūnas, moka jį gerai valdyti ir aišku, sudėtinga, ypač ir komanda dirba ties jo tom, kad jisai susikurtų tas situacijas. Tai tikrai geras individualiai žaidėjas ir nemažų pastangų reikia. Antroje pusėje esame įpratę matyti, kad Panathinaikos užžaidė ir labai gerai tuos ketvirtus kėlinius. Kaip gali papasakoti šios energijos atmosferos visos pusės, kaip pavyko tvarkyti su tais visais varžovų spurtais? Tai turbūt atsakyti jų energiją, į dar didesnį energiją. Tai šiandien tikrai, manau, kovą tikrai laimėjom, ta tokia darbinė kova, nes kiekvienas kamuolys, kur buvo 50-50, jis buvo mūsų, tai parodo mūsų norą, mūsų nusiteikimą ir aš manau, tokie kamuoliai ir išsprendė šios rungtynės, kai tu juos susirenki, turi daugiau progų negu varžovai, aišku, tas ta mato ir arena, jinai užsikūrė, visa ta energija susijungia ir gaunasi labai, kaip sakyt, smagi atmosfera į mūsų pusę. Po laimėtų rungtynių prieš Anadolu Efes galima staigiai užsiviliuoti po tokios pergalės. Kas vyko jūsų galvoje, žinant, prieš kokį varžovą žaisi po 2 dienų? Tai mes labai iš tikrųjų, kaip sakyt, logiškai, kaip sakyt, pažiūrėjom į tai, nes tos tikrai varžybos neatspindėjo turbūt nei tiek, kiek mes esam geri, nei tiek, kiek jie blogi. Tai iš kitos pusės tos rungtynės vėlgi kažkiek. Taip, didžiąja dalim buvo ir mūsų nuopelnus, bet ir jautės, kad Anadolu Efes netą koją atvažiavę buvo, tai aš manau, kad mes tarpusavį pasišnekėję, tiek ir treneris didelį dėmesį tai atkreipė, kad tos rungtynės tikrai nepasikartos tokios lengvos, kokios buvo, vis tiek Panathinaikos komanda daug agresyvesnė ir tas iškart jautėsi. Tai, sakau, svarbiausias dalykas buvo šiandien išėti su dar didesnė energija ir atkartoti ją tokią, kokią turėjom praeitos rungtynės. Kaip patiko rungtynė atmosfera, aš kiek pats su komentavęs stebėjęs rungtynių, šitas buvo tokias vienos garsesnių, kaip tau pačiam atrodo? Matot, kai žaidi, tai daug ko neišgirsti, bet tikrai jautėsi tų žmonių palaikymas, ypač po tų tokių kartais nesėkmingų epizodų, bet kovingų, kur galbūt po geros kovos neužsibaigėm tokių gerų metimų, bet žmonės vis tiek palaiko ir matos, kad jiem ta kova patiko. Tai ačiū jiem labai, iš tikrųjų, ir mums tas jų palaikymas yra žvėriškas svarbus. Ar negrįžtume prie tų rungtynių? Šiandien antrą iškovotą šilės pergalę ir antrą kartą šį sezoną pavyko padaryti po pirmos dviejose turose. Irgi tas pats buvo ir dabar tai pakartota. Ką galite apie tai pasakyti, kad negrįžtot pakliau tą dviejų pergalių seriją šilės ir kokią emociją po to? Nieko, galiu pasakyti tik tiek, kad nereikia tada tęsti tokios atkarpos, kokią turėjom po tų dviejų pirmų pergalių. Tai nereikia, kaip sakyti, mums toli žvelgti. Labai gerai sekasi žiūrėti vienas rungtynes į priekį ir nieko daugiau neskaičiuoti. Vėlgi, žiūrim sekantis rungtynes LKL, Utena, viskas. Kalbant apie rungtynes, Kendrikas Nina šiandien siautė 26 taškai berods. Kas nepavyko galbūt gynyboje prieš jį? Na, aš manau, visų pirma, tai pradžioje rungtynių tikrai tokius ganėtinai lengvus metimus atidavėm, kurisai juos pataikė ir toks žaidėjas lengvai jas rungtynes, paskui labai lengvai jaučiasi juose visą rungtynių laiką. Ir pasidaro, aišku, žymiai sunkiau įstabdyti, kaip ir minėjau, puikiai žaidžiantis vienas prieš vieną žaidėjas, tai reikėjo tikrai visų komandos žaidėjų pastangų stabdyti jį. Kažkiek tai pavyko, kažkiek ir baudė, bet vėlgi, sakau, daug iniciatyvos ir kažkiek, sakau, apribuodami jį, apribuojam ir jų tą bendros komandos palinį. Antras rungtynės išėlės, kai labai daug tokios kietos fizinės kovos aikštelėje. Ar čia jūsų žaidimo plano dalis, kad taip įvyksta aikštelėje, ar čia varžovai taip pasakyti? Na, mes tikrai norim tokį agresyvumo lygį palaikyti ir jį išlaikyti, dar net didinti, tai kol kas pavyksta tai padaryti ir tikiuosi, kad tai tęsim. Kalbant ir apie rungtynes, Kinonas Evansas sužaidė eilinį gerą mačą, bet žaidė prieš bene geriausią vieną Eurolygos gynėjų Džerieną Grantą. Kaip manot, kaip Kinonui sekė šiandien tvarkytis ir kokio lygio gynėjas tas Džerienas Grantas, taip, jeigu būtų nežino? Net ir
Aš manau, kad visi jau žino, kas domisi Eurolygą, kad jis tikrai yra vienas geriausių gynėjų, o Kynanas iš savo pusės turbūt vienas geriausiai dažaidžiant vienas prieš vieną. Tai mes žinojom, kad jisai turės tą matchupą ir norėjom kažkiek sukeisti tos žmonės, kad ant jo Grantų neliktų, tai aš manau visai neblogai tai pavyko, be abejo Kynanas irgi pataikė daug sudėtingų metimų, tai čia jau nieko naujo iš jo pusės, tai, bet sakau, mes irgi turim savo atsakymus, norim, kad tie geriausi gynėjai kažkiek liktų nuo šaly, toliau nuo Kynano. Kalbant apie tos atkovotus kamuolius, šiandien jūs kaip komanda laimėjot prieš Panathinaikos tą kovą dėl kamuolių, netolim šiek tiek keista, kad ta kova laimėta dėl kamuolių ir kaip galėjo galbūt jinai pasireiškė, ar emocija kažkokia papildoma, kur treneris anksčiau buvo minėjęs, ar kažkokie kiti dalykai? Ne, tai kova. Tiesiog šiandien tikrai matėsi ta tokia, kaip sakyti, didžiulis noras iš mūsų pusės. Ir visų kūnai, ta prasme, ant žemės, kai kamuolys niekino, daug tokių kamuolių, kur mes tiesiog pasiėmėm jos grinai per kažkokį pasiaukojimą, tai parodo didžiulį norą, iš to noro kova, kai, manau, vieną kitą alkūnę gal neatėjęs į baudos aikštelį kovo dėl kamuolių, paskui ir važuojam noras kažkiek praeina. Tai šiandien, manau, neblogai tvarkė. Šiandien jūs pasitikovote irgi 9 kamuolius, vieną pritrūko iki berods karjeros rekordo lygių su Žalgiriu. Ką galvote apie tai? Aš žinau, šitą, kad trūko vieno kamuolio, kad atkovotų kamuolį, nesvarbu buvo, tas visiškai. Nežinau, tikrai tose rungtynėse čia nėra apie tai, ką galvoti. Treneris po rungtynių paminėjo, bet ką aš stengiuosi daryti savo darbą, pridėti, yra pas mus, kas atakuoja, pridėti vieną kitą ataką komandai, jeigu galiu, atkovodamas kamuolį po netaiklaus metimo, tai kažką, taip, sakykime, prisidėti prie tų polime kažkokių gerų epizodų. Po rungtynių su treneriu Andrėja Trinkėjo truputį sustojot, pasišnekėjot, apie ką galbūt tas buvo pokalbis, galėtume gal atsitaisyti? Ką pasakė treneris? Ne, tai ką čia, nieko ten iš tikrųjų spūdinga, tiesiog tas vienas epizodas, kur aš prasiveržęs kažkiek gal irgi tokia avantiūra užsiemiau, aš manau, kad ten pražanga buvo, bet kai neįmeti, tai reiškia, esi pats kaltas, pats rizikavai, pats turi prisimti už savo, kaip sakyti, nerealizuotą avantiūrą. Pats šiek tiek minėjot ir emocijas, kiek tos emocijos svarbios, nes matosi, kad ir Trinkėrio su žaidėjai sveikina vieni kitus, tos emocijos keliauti toliau, kiek svarbu. Nu, mes pasilgę, žinot, tų tokių gerų rungtynių, geros tokios, kaip sakyti, kovos, kur su gerų varžovų kovoja ir išplėšė tą pergalę tokių, kaip sakyt, per norą, per kraują kažkokį, tai tas visada pakilėjo komanda, pakilėjo trenerius, jie pamato, kad mes atidavėm viską, ta prasme, kartais net, sakau, net tokias rungtynės, kur ir pralaimėtum, sakytum, kad nieko turbūt geriau negalėjom padaryti, tai šiandien viskas pasibaigė gerai ir dėl to visi ir yra laimingi.